Sveiki visi sugrįžę į Drogo kanalą, mano vardas Kamilė, jeigu pirmą kartą mane matote, labutis. Šiandienos filmukas bus šiek tiek kitoks. Šiandien aš važiuoju į Drogo parduotuvę pasimti Nano Care daugkartinę makiažo servetėlę, kurią visi taip giria ir aš niekad jos dar nebandžiau. Tai bus įdomu pamėginti ir pasistengsiu maždaug kokias 5 dienas vakare po visos ilgos veiklios dienos nusivalyti makiažą ir pažiūrėti, kaip ji veikia. Aš labai seniai norėjau pati išbandyti, tai labai tikiuosi, kad ji bus gera ir galėsime tausoti pagaliau gamtą ir nenaudoti tų vienkartinių servetėlių. Šis filmukas šiek tiek kitoks negu įprasti mano. Aš visą laiką būnu atsisėdusi savo kambaryje ir rodau jums kažkokius makiažus, tai šį kartą toks bus dienoraščio vlogo tipo filmukas. Labai tikiuosi, kad jums patiks. Taip va, o jūs esat bandę tą daugkartinę servetėlę Nano Care? Nano Care, man atrodo, vadinasi. Jeigu esat ir ar jums patinka, kokie jūsų komentarai, palikit komentarą pačioj, man būtų įdomu iš jūsų sužinoti, ar jums patinka ir ar gerai nuvalo makiažą tokio tipo daugkartinės servetėlės. Tai ką, lėkiam į Drogą. Aš stoviu neleis nuo vietoj, jau už manęs pipsi, let's go. Ir dar pamiršau pasakyti, kad jeigu dar nesate prenumeravę šio Drogo kanalo, tai būtinai tą padarykit dabar. Nu va, artėjau link Drogo. Šitas Drogas Akropolio Vilniaus, jaučiu vienas didžiausių. Visko yra. Nu va, pasiėmiau tą servetėlę. Aš jau esu mačius, labai įdomus įpakavimas tas toks trikampis. Ir kaip faina, kad ružava servetėlė ir muiliukas specialus. Parašykit komentarą, ar jūs bandėt iš vis, ar gerai nuvalo makiažą. Kiek laiko iš vis galima valyti su ją? Na ką, aš jau namuose. Ir surašiau eiti pasteginti ir žinoma, aš šiek tiek esu pasitažiusi labai labai minimaliai. Tik tai maskuoklis, kreminis bronzatas, susišukavau antakius su geliu, blakstienos, tušas. Pats minimaliausias makiažas ever, koks tik tai gali būti. Tai galvoju, kad pats metas nusivalyti makiažą, eiti degintis ir nusivalyti makiažą būtent su šita Nano Care servetėlė. Tai dabar viską išpakuosiu ir parodysiu jums, kaip atrodo. Labai... Labai įdomus įpakavimas, toks trikampis mano veido dydžio. Kaip matau, jau servetėlė yra ružavos spalvos. Kokia miela. Štai kaip jie atrodo. Labai labai švelni. Nano Care made with Nanotech Fiber Technology. Ir dar pasiėmiau muiliuką. Skalbti tą makiažo servetėlę. Aišku, galite naudoti ir paprastą muiliuką, bet manau, kad geriausia yra naudoti būtent toms servetėlėms sukurtus muilus. Bet čia yra tiesiog jūsų asmeninis pasirinkimas, tai kaip atrodo muiliukas. Galėtinai didelis, tai manau, kad daug kartų tikrai užteks. Ir kvepia labai. Na ką, kaip reikia šis naudoti? Produktą lengva naudoti, tiesiog sutrikinkite šluostę su vandeniu ir nuvalykite makiažą švelniai trinant odą. Gerai, einu sušlapinti, tuo grįšiu. Na ką, šlapinam. Na ką, servetėlė visiškai drėgna. Kurio pusė reikia valyti, dar nežinau. Bandau valyti. Oho, neblogai. Štai kiek blogai išvalė. Geras. Pažiūrėkime, kaip išvalys blakstienų tušą. Įdomiausiai dalis. Ok. Ką tik pasižiūrėjau į veidrodį, negaliu patikėti, kad blakstienų tušo praktiškai nėra. Išvalė. Geras, sužavėta. Atrodo, kad tiesiog su paprastu rankšluosčiu trinė akis. Nu gerai, gal reikės šiek tiek dar pasivalyti su kokiu micelliniu vandeniu, bet ta prasme išvalė makiažą visiškai, va. Visas makiažas liko čia. Nu geras. Gal šiek tiek yra likučių blakstienų tušo, bet tai yra visiškai normalu. Aš net nesitikiu, kad tobulai išvalys. Paprastas rankšluostukas, nanotechnologija, tobulai blakstienų tušą. Bet geras. I'm good to go, netgi dabar galėčiau tiesiog eiti toliau darytis kitą makiažą. Geras. Gerai, nu išplausiu ir pasižiūrėsim, kaip muiliukas plauna šią servetėlę. Švarut, švarutėlė. Gal yra čiut likučių
Bet jos išplauti tiesiog kitais kartais, taip kad pirmasis įspūdis mano puikus tiesiog. Aš negaliu patikėti, kaip paprasta šluostė gali išvalyti makiažą. Rytoj planuoju eiti į renginį vidurį dienos ir vakare nusivalyti makiažą būtent su šia servetėlė ir planuoju pasidaryti gan ryškų makiažą, tiksliau naudoti daug pudros, maskuoklio, šešėlių, galbūt prisiklijuoti blakstienas ir tuomet pasižiūrėsime tikrai kaip veikia, kaip nuvalo full visą makiažą, nes šiandien aš buvau taip labai paprastai pasidažius, labai mažai produktų naudoju, tai čia buvo ganėtinai lengvas darbas šitai servetėlei, tai rytoj, susitiksim rytoj ir pasižiūrėsim kaip nuvalys daug makiažo. Gerai, iki rytojus. Well, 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 hello, sveikučiai, šiandien yra antradienis. Jo, šiandien yra antradienis ir šiandien turėjau renginį ir aš šiandien pasidažiau makiažo pagrindą, maskuoklį, biurę pudrą, bronzatą, highlighterį, ten the list goes on and on. Žodžiu, visą full make-up paketą. Ir dabar išbandysime šią servetėlę, pasižiūrėsime, kaip jį valo makiažą, kurio užsitepiau ganėtinai daug. O dieve, pati nuostabiausia dienos dalis yra tada, kada tu nusivalai makiažą. Kas pritars man? Nu, visai neblogai išvalymą. Pažiūrėkit, ir tušo net nėra. Tai jei aš pabaigsiu valyti visą makiažą, ir susimatysim kitam kadre. Sveiki, šiandien yra trečiadienio vakaras. Trečia diena, jo. Ir šiandien pasidažiau šiek tiek ryškiau, toks mini smokey eye. Lūpdažiai šiek tiek jau nusivalgė. Jau vakaras eisiu miegoti, tad reikia nusivalyti makiažą. Tai ką naudosiu? Šią servetėlę. Einu susišlapint. Servetėlė šlaput šlaputėlė. Man labai įdomu, kaip nuvalys mano visus šešėlius. Tai ką pabandom? Vienas, du, trys. Gerai, dar kartą pabandom. Nu, tobulai neišvalė, bet tikrai matosi, kad pagrebė visą makiažą. Nu va, praktiškai išvalė. Šiandien irgi labai daug naudojau makiažo priemonių, tai buvo ir makiažo pagrindas, ir maskuoklis, ir biri pudra, bronzatas, highlighteris ir visas paketas. Tai manau, kad jau susidariau nuomonę apie šitą servetėlę. Manau, kad tai galėtų būti tiesiog pats pirmas kaip ir žingsnis nusivalant makiažą. O po to jau eina tonikai, micelliniai vandeniai visokie, kurie visus likučius nuvalytų makiažą. Tad aš manau, kad ir toliau naudosiu šitą servetėlę. Man labai patinka, kad nereikia pirkti tų vienkartinių. Makiažas yra. Makiažo nėra. Tai baigsiu valyti visą makiažą ir susitiksim kitą vakarą. Labai gerai šluostė. Tai sveiki visi. Šiandien yra ketvirtadienio vakaras, jau yra vėlus vakaras ir noriu nusivalyti makiažą. Ir manau, kad šis intarpas bus paskutinis šio filmuko, nes manau, kad pilnai susidariau nuomonę apie Nano Care servetėlę. Tuoj pasimsiu. Taip, tai šiandien pasidažiau vidurį dienos ir makiažas jau pas mane atveido apie kokias 7-8 valandas. Šiek tiek liko lūpdažio, pasidažiau šešėliais, visas full glam, makiažo pagrindas, maskuoklis, biri pudra, presuota, bronzeris, bronzerių panaudojau gal 5-6. Kodėl? Manau, kad aš jau pilnai galiu rekomenduoti kiekvieną iš jūsų šitą servetėlę. Aš labai skeptiškai žiūrėjau šitą dalyką ir galvojau, kaip gali paprasta servetėlė, kažkokia medžiaginė, išvalyti makiažą, bet ji visai neblogai savo darbą padaro. Aš manau, kad ją naudos ir toliau, todėl kad žinau, kad tausosiu gamtą ir man nereikės pirkti tų vienkartinių servetėlių. Tai yra labai labai geras būdas tiesiog patį pirmąjį sluoksnį makiažą nusivalyti ir paskui eina visi micelliniai vandenys, kur visus likučius nuvalo makiažą. Aišku, šiek tiek užknisa ją valyti, pažiūrėkit kiek daug. Tikrai ne pats smagiausias dalykas ją prausti ir valyti. Pažiūrėkit, kaip gerai nuvalo. Viskas ištirpo tiesiog. Bet manau, kad žymiai geriau yra taip, negu naudoti tiesiog vienkartinės servetėlės, kurios dar nežinia ko yra prisirpusios viduje, nežinia kokia ten yra sudėtis, o čia yra tiesiog paprasta nano servetėlė. Tai gerai, einu nusivalysiu makiažą. Ir labai labai ačiū visiems, kurie žiūrėjote šitą filmuką. Labai tikiuosi, kad jums patiko tokio tipo filmukas. Susitiksime kitame filmuke ir varykite pirkti.